Per nugarą Staniuliui. Ir tai tokiu būdu Giedrius Staniulis pelno savo pirmuosius. Į konservus, nes kitokių atveju viskas gali baigtis labai greitai. Gabrielius Maldūnas. Širkščiai Vilniečiai klysta gynyboje. Lietavičių. Taip, tiesiai į rankas paslikas nusileido kamuolys ir tiesiai į rankas paslikas įsiunčia Strelniekui. O, iki Fajaus perdavimas Blaževičiui ir su kiek daug jėgos ir galios Blaževičius sukiša kamuolį į skylę. Įspūdingas epizodas. Mažiau, nes kai pravadinė 25 taškais pirmoji pusė, tai nelabai ką Dėjimas. Denis Lipkevičius į plakatą, Jarvis Williamsas didina skirtumą iki 20. O vidui Giedraičiui, 8 sekundės atakai, Orelikas pašoktina Laisnerį, nėra pražangos, Rytas perima kamuolį, Arnas Butkevičius iš viršaus, plus vienas Vilniaus Ryto pusėje ir dar vienas pertraukėlės priversas prašyti vietą.